Robertai, jūsų nuomonė apie rungtynės komentaras? Nuomonė gera, išplačia. Nežinau, pradžiai pradėjom ne taip, kaip norėjom, aišku, jie tokie atrodė šviežesni ir viską ir pradėjom mus tiesiog dusinti, bet gerai, kad mes nepalūžom. Turim nemažai patyrusių žaidėjų. Prašiausiai kovom į galą ir pasiekėm tą galutinį tikslą, kurio norėjom. Ar pas nenustebate pamatęs 18 taškų skirtumą kažkurį metu ar varžybų? Kažkai nustebimas pagal žaidimą. Mes kaip porą duobių tokių turėjom, kur tikrai mums pakrikė, nežinom, ką polime daryti, gintis irgi prastai sekėsi už tos toks ir įvyko. Aišku, jie pataikė visus gerus metimus ir varėsime įkrito metado be 18 taškų. Kas pasikeitė per ilgąją pertrauką? Įžeidėm, supykom labiau, nežinau, kaip pasakyti. Atsibūdom, gal užgavo ambicijas, vis tiek namuose žaidžiam iš savo fanus 18 taškų minusas, nu čia neatleisnas dalykas ir manau, paprasčiausiai tas toksai šiaip antro pusėj, aišku, Kalnietis, Popovičius, visi šalingą pataikė ir tokių svarbių metimų iš toli ir tas leido mum priartėti. O kai pagavom, jos šiek tiek pasimetė. Galų išpūšė. Kiemą rungtynių pusę Lietuvos rytas daug daugiau kamuolių nusiėmė. Šioks toks turbūt akmenukas ir užtūgio. Taip, taip. Mes ir minėjom, paprasčiausiai buvo beveik visas tas per pertrauką šnekėjimas, kad ir Valančiūnas ir ten visi kiti prisėmė daug kamuolių po mūsų krepšių. Ir tas buvo didžiausias gal toksai peilis, mum irgi. Tai, nu ką, susiėmė, manau, vis tiek jie išlošė kamuolius lentą, bet, sakau, galim tai dar, kaip sakyt, patobulim, turim dar rezervų. Ar labai jautiesi Kolinsas netekti žaidimą? Šiaip, kiekvieno žaidėjo jaučiasi, Kolinsas visada išeidavo, padėdavo savo. Sonis, visi žaidėjai, kurie išėjo, juos labai jaučiasi, kad nėra, bet nesame mes tokie vis tiek silpni, kad vienas žaidėjas išeitų, jas pakeistų visą komandą. Ir neverksim, žaisim toliau, stengsimės ir tie Janavičius užpildys tą spragą. Galima sakyti, kad Kolinsas, sakykime, Žalgiris dabar labiau remiasi vis tiek to greitų žaidimų. Kolinsas vis tiek buvo labiau pozicinis krepšinis. Matysim dar vienas tik varžybos be Kolinso, bet žinoma, kad dabar bus greitesnis daugiau. Vis tiek Kolinsas buvo tas, kuris labiau kamuolį skirsto, dabar su Mantu, su Navičiu daugiau greitas. Jie patys Kalnietis mėgsta imtis iniciatyvos, taip kad šiek tiek pasikeis, bet gal bus į naudą. Dar, Robertai, apie vidurio polėjus. Per pirmą pusę tik tu, tiek Rakovičius kartu įmetė tik 2 taškus, o po rungtynio abu kartu ten apie 20. Galim sakyti, kad pramiegojo tą pirmą pusę? Nepramiegojo, nu taip gavusi, ką žinau. Mes ir nemetėm iš kitos dalies, nesikėjo. Buvo taip, kad jie grūdas po krepšių ir pas mus tikrai daug kas metė laisvus metimus, taip kad nežinau, taip gavus. Nemiegojom, stengiamės, aš nežinau, aš neieškau tų taškų. Ateina, jie ateina, neateina, svarbu apsiginti ir išlošti, tai manau, tas ir įvyko. Pergalę lėmė tai, kad parodėm charakterį, žaidėm antroj pusėje geriau nei pirmoje. Ypač nekant apie pirmą kėlinį. Tas, manau, ir lėmė. Susikaupimas. Kas pirmą pusę nutiko, kodėl toks skirtumės didžiulis pasidarė? Žinau. Žinojom, kad jie visą laiką pirmą kelnį pradeda labai gerai. Ne pirmas varžybas, ne tik tai su mumis. Europos taurėje kaip žaidė, žinojom, kad visą laikį užbaigė didesnių skirtumų. Bet pasimojom ant jų vėlgi. Patys neužpuolėm, jie įmetė savo metimus. Gal toks nesusikaupimas, sakyčiau, nežinau. Ką atleidžiams tą per didžią pertrauką? Per didžiai pertrauką akcentavo tai, kad gerai, kad mes buvom apimažinę skirtumą šiek tiek ir kad žaisti agresyviau, kad žaisti savo žaidimą, žiūrėjo daugiau per didelius, nes jie labai, kaip pasakyt, paliko tos mūsų metikus. Pačioj pradžioje mūsų tie metimai nekrito, bet mes vis tiek turėjom savo planą, kad žaisti per didelius, jie sutraukdavo savo gynėjus ir mes davom mums laisvėms. Mums beliko tik tai mes. Čia ir rizikinga paleisti varžovus 18 taškų skirtumą? Aišku, rizikinga. Sakau, gerai, kad viskas gerai baigėsi. Gerai, kad
tikėjom savo metimais, pataikėm savo metimus ir kažkiek tai sušvelinam prieš didžiąją pertrauką rezultatą, kiek buvo minus 20, jeigu ne 18, tai tas davė labai daug.